Sužinokime apie duetinį šokį klasikinėme balete. Duetinis šokis yra neatskiriama klasikinio šokio dalis, be duetinio šokio neįsivaizduojamas nei vienas spektaklis. Duetinis šokis klasikiniuose spektakliuose tai yra kulminacija. Pats gražiausias ir pats sudėtingiausias, sakykime, duetas balete. Sužinokime apie duetinio šokio pradžiamokslį. Duetinio šokio pradeda mokintis vaikai mokykloje ir tie yra abu baleto pedagogai, jie kaip tik tai mokina duetinį šokį. Ir duetinis šokis yra mokomas 3 metus. Tai pirmi metai yra vadinamasis partnerių susiieškojimas, pripratimas vienas prie kito ir aišku, pats svarbiausias tai yra ieškojimas balerinos ašies, partnerio rankos ant liemens ir dabar Kristina biškį va taip. Aha, o dabar Gina grąžink ją, kaip mes sakom, ant kojos. Jinai vėl turi grįžti tiesiai ir jausti stipriai. Dabar į kitą pusę pabandyk, taip. O šitaip daugiau gali ją biškį, nieko tokio, o taip. O šitaip į priekį, o taip. Ir vėl ant kojos. O šitaip. Aišku, tai čia pati pradžia. Arabeską paimk. Čia sudėtingiau jau eina, kada pakeliama koja, tada genai apveda. Lygiai taip pat stengiasi, kad balerina nenukristų nuo kojos. Genaška, pabandyk ją paleisti, man atrodo, jinai stovės. Va, o taip, taip. Tai va tokie. Tai čia yra pirmieji paprasčiausi mokykliniai judesiai. Čia yra vienas iš pačių gražiausių judesių skaitosi. O taip. Tai va. Sužinokime kai kurias klasikinio ir neoklasikinio baleto taisyklės. Visas klasikinis šokis turi, duetinis šokis labai griežtas taisyklės. Tai dabar parodyk Gena, kaip ima partneris duoda ranką ir kaip balerina turi irgi padėti ranką ant ne bet kaip, o pirštai turi tam, kad... toks sukryžiavimas. Dažnai balerina turi ranką sulenktą tam, kad būtų platesnė partnerio lygiai taip pat, kad būtų platesnė amplitudė, kad jie, stovėtų stipriai. Ir aišku, lygiai taip pat visi sukiniai turi labai griežtas judesiai taisyklės. Bet yra šiuolaikiniai baletai, kur jau nebetelpa į klasikinio šokio rėmus. Nueik nuo kojytės dabar. Aha, nueik nuo... O taip. Tai čia neoklasikinis tie, reiškia, judesiai, kurie išeina iš klasikinio šokio ribų. Gerai, ačiū. Pamatykime kai kuriuos klasikinio baleto charakterinius judesius. Klasikinis baletas, apart klasikinio šokio ir duetinio šokio, turi charakterinį šokį ir turi pantomimą. Tas irgi yra neišvengiama visuose klasikiniuose baletuose. Tai va dabar mes pasižiūrėsim, kaip skiriasi klasikinio šokio poza, įvedant charakterinio šokio judesius. Atsistojame etitiudą. O čia yra klasikinio šokio judesys, etitiudas. O jeigu būtų su charakterinio šokiu, padarom kaip Don Kichote. O taip. Čia jau ispaniško tipo etitiudas. Taip pat yra, kaip jau sakiau, daug pantomimos. Reiškia, jeigu geras baletas, jau toks klasikinis, tai 60% yra klasikinio šokio, 10% pantomima, 10% charakterinio šokio ir 10% dar kažkokių, tai sakykime, ten mimanso ar dar kažkokio tai va tokių vaidybos. Tai va čia yra klasikinio baleto pagrindas. Pamatykime, kaip atrodo pantomima klasikinėme balete. Pantomima yra vienas svarbesnių klasikinio baleto elementų ir mes čia rodom iš Giselle pirmo veiksmo pantomiminę sceną, kada grafas Albertas atėjęs į kaimą įsimyli paprastą mergaitę Giselle ir jisai ją atsuko ir sako, pakelk veidą, kokia tu graži. Aš tave myliu. O jis sako, palauk, ne tu sakyk, o tegul pasako gėlės, kurias mes kaip ramunės lapelius nuskinsim ir jinai pasakys visą teisybę. Tyryti tam, tam šitą. Parodyt, kad jo. Jos, kad... Kad pam, pam, pam. Tu mane atidarai. Čia. Parodau jos. Ir jos. Kūrybės ir prašau. Ir neries.
Nu, pabandom. Tai vad kita yra scena iš Gulbių ežero antro veiksmo, kada princas Zigfridas sutinka Odetą ežere ir jinai pavirsta į karalaitę. Ir ta karalaitė sako, čia iš vienos ir iš kitos pusės yra mano draugės Gulbės. Labai prašyčiau jų neliesti. Ir princas sako, taip, aš sutinku. Ir eisim mes kartu pašokti. Vat ir tiek. Pamatykime vieną sudėtingiausių duetinio šokio elementų. Dabar mes parodysim vieną sudėtingiausių pakelimų klasikinėme balete, duetinėme šokyje. Ir rankos Genadijaus irgi turi turėti tam tikrą poziciją, kur yra klubas balerinos. Taip, o kita ranka, vat suima, reiškia, yra tam tikros taisyklės. Nu, Genačka, prašau, išspaudžiam, Kristina. O čia yra jau duetinio šokio technikos viršūnė, kai partneris iškelia partnerę, o taip, į viršų. O taip. Nu va, ačiū labai. Sužinojome apie klasikinio baleto duetinį šokį. Pamatėme klasikinio baleto charakterinius judesius. Pamatėme pantomimą klasikiniame balete.